Kintų muzikos festivalyje fortepijono virtuozas iš Jungtinių Amerikos valstijų Aleksandras Palėjus sieks rekordo ir 12 valandų gros pianinu. Nors tai ne pirmas kartas, kai pianistas groja kelias valandas, 12 valandų koncerto maratono dar nėra buvę ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. First experience 2 years ago was successful. Pirmoji patirtis prieš 2 metus buvo sėkminga, todėl nusprendėme tai tęsti. Žiūrėsime, kaip tai klostysis, bet niekas nežino, kai viskas bus. Tikėkime, kad viskas bus gerai. Sudėliojame viską, atliksime visus savo kūrinius. Pagal Gineso rekordų nuostatus Lietuvoje, tai galima pateikti tai kaip rekordą ir mes pabandysime tai padaryti. Tačiau tikrai atlikėjas nesiekia, kad tai būtų fiksuojama kaip rekordas. Tai tiesiog asmeninis iššūkis. Bet manau, kad ko gero pirmas, kiek mes žinome, pasaulyje. Aš labai mėgstu šį atlikėją. Daug metų jau lankau jo koncertus. Buvau ir pirmam maratone jo Klaipėdoje. Dėl to, kad jis yra vienas išskirtinių būtent šitam krašte. Ir tai yra proga aplankyti šitą kraštą ir taip pat išgirsti žinomus atlikėjus.